kad lankytojas, jo patirtis, tai, ką jis išsineša iš muziejaus, ar muziejus ištransliuoja žinutę, ar pasiekia apskritai, visų pirma, kaip mes ko bijojom, ar pasiekia lankytoją informaciją, kas vyksta muziejui, tai yra svarbu ir tą privalo muziejai daryti. Ir panašu, kad tas vyksta, nes ir Lietuvoje muziejai daro ir puikių edukacijų, ir važinė paveldo muziejai, ir nacionaliniai dailės galerijoje. Ir dabar matos, ir šiuolaikinio meno centras pradėjo irgi šeimų sekmadienius daryti. Visi iš tiesų sukruto ir aš manau, kad ir mūsų atsiradimas yra tam tikras geras impulsas, nes kuo mūsų sektorius bus stipresnis ir pasiūlys tas patirtis lankytojo bus gera, apsilankius vienam muziejui, kitam muziejui. Tai tas įprotis lankytis, matyti laisvalaikio alternatyvas, turėti jų, tai jis formuosis žymiai stipriau ir greičiau. Jaučiasi, kokia yra atmosfera tiek ir muziejų konferencijose, apie ką yra mąstoma ir kad muziejai vis tiek yra ta nebe saugykla, nebe kaupykla ir muziejų funkcija į pirmą vietą vis tiek iššoka tas vieta socialiniai interakcijai, susikalbėjimui, idėjoms, įtraukimui visuomenės, kad čia yra tas va, turiningas vieta turiningiam, prasmingiam pokalbiam. Ir mūsų, man tas knygų mugės fenomenas rodo, kad tokių erdvių, tokių progų reikia ir tas mūsų renginiuose dalyvavimas žmonių galbūt yra naujumo efektas, bet labai norėtųsi tą naujumo efektą paversti į nuolatinį įprotį. Kelias ir galvojimas apie ką šis muziejus, kodėl jo iš vis reikia Vilniui, turint ir Nacionalinį dailės galeriją, ir šiuolaikinio meno centrą, ir kitų muziejų, kodėl jo reikia, kuo jis galėtų papildyti tai, kas yra, ir būti prasmingas miesto paveiksle. Tai daug ir galvojimo, ir permastymo, ir iš tiesų tas periodas yra sudėtingas, kol negali iš tiesų pasibandyti. Ir galbūt mūsų tokie pagrindiniai nuogastavimas buvo ar kultūra ir tos kultūrinės įvairesnės pasiūlos žmonėm reikės, ar mes pasieksim savo žinutę ir kvietimu auditoriją. Ir kad menas iš tiesų yra kaip knyga, kaip filmas, siūlantis daug temų ir daug labai skirtingų patirčių ir pokalbių galimybių ir radimo bendro su savim, su kitais aplinkiniais. Tai ir pirma paroda sako, kad visas menas apie mus ir mūsų reklaminė kampanija sakė, turėk savo nuomonę, ateik, nesusidaryk įspūdžio iš antraščių, ateik, pats pamatyk ir gal tau kažkas patiks, gal visai neužkabins ir nerezonuos, bet tai yra normalu, tai kaip ir su knygom, tai kaip ir su filmais ir panašiai. Tai ir tai, kad atidarymas iš tiesų sukėlė tą tokį ir ažiotažą ir kad žmonės norėjo ateiti ir kad tų bilietų neliko, tai buvo, aišku, toks ir labai smagus ir sprogdinantis jausmas. Ir tas pirmos savaitės, kada aplūdo lankytojai, tai mums toks buvo irgi, aš tikrai siejau labai tą patirtį kaip su vaiko gimimu, kur tu nieko nežinai, lakstai ir kodėl nieks nesakė, kad tai bus, nors iš tiesų kaip ruošėsi tam. Smagu tai, kad žmonės tikrai nori gilintis į turinį ir ko mes nesitikėjom, tai to ekskursijų populiarumo, edukacijos, nepaisant to, kad mes pasiūlėm tikrai tris labai inovatyves skriptis integruotų pamokų, emocinio intelekto, dialogo muziejuje pagrįsto vizualinio mąstymo strategijos pagrindų. Tai tas noras domėtis turiniu labai iš tiesų įkvepia. Kita vertus, mes matom ir vietas, kur galima tobulėti, nes tarsi šitas muziejus, jis nešia tokio, žinote, kažkokio kitokios patirties. Ir tada labai norisi, kad ir tos ekskursijos, pasakojimai, santykis per ekskursiją su žmonėmis būtų kitoks,
nuo to įprasto modelio, kad tau yra perteikiamos žinios, faktai, bet galbūt irgi šiek tiek skatinantis atsiverti, skatinantis tą aktyvesnę būseną lankytojo. Tai mes vat, šitas vietas norim dar glūdinti ir mūsų tas parodų mąstymas apie parodas, ta linija, kad tai yra apie mus, jinai išliks. Dabar vat, antroji didžioji paroda vadinsis gyvūnas, žmogus, robotas. Ir vėlgi, pavadinime yra brūkšneliai, kurie kalba apie tokią hibridinę būseną tarp gyvūno, kas yra žmogus, kas yra dirbtinis intelektas, žmogus, kuris modifikuoja save. Ir vėlgi, meno kūriniai liks subjektyvaus patyrimo objektai, bet kartu paroda kalba ir apie labai visai žmonijai aktualius klausimus.